Man labai gėda, jam tai negėda, jis nepanevėžėtis. Ja. Kaip buvo apie skulptūrą, man kai sarmata buvo. Apie Panevėžį, apie jeigu vieną, istoriją, kažką, jeigu nedaug dėvę nežinosim, tai... Nu, tada, man tai gėda dėl to, kad panevėžėtis. Ne, tai gal aš ir žinosiu, nežinau, bet... Kaip buvo skulptūra Don Quixote, nu... Ir galvoju, kažkur lyg ir yra, bet kur jin yra dabar? Prie meno teatro, nu... Nu, pernai buvo taip. Na, jo, jo, ten ilgiausiai tos štukas. Nu, nesvarbu, važiuojam, kaip bus, tai bus. Damiai. Kokioje gatvėje įsikūrusi Cidorena? Park. Park. Au. Tai specialiai žlokiai ir... Ne. Kokio miesto pavadinimu pavadintas žinomas Panevėžio restoranas? Vasaris. Reikia čia foto finišai. Apie kokį garsų panevėžėti kalbama? Olimpinių žaidynių dalyvis, kurio pavardė asocijuojasi su šokoladinio skanėsto pavadinimu. Kinderis. Bet jisai Kaune taigi mokėsi ir gyveno sportavo. Panevėžėtis, taip. Taip. Septintas pagal rezultatyvumą ir antras pagal perimtus kamuolius per visą LKL istoriją. Lukauskis. Čia jau antras, nėra. Kaip dar ne pirmas? Jurica Žuža Ukrainos klube buvo komandos draugus su vienu įžaidėju iš Lietuvos. Svirtavičius. Kazevičius. Aleksandrovas. Maceina. Jarutis. Bet tai... Buvo ir Sairočių kažkas. Buvo ir su Sirutavičiu. Bet įžaidėjus, sakė. A, įžaidėjus. O, praklausiau. Kas šios citatos autorius? Jaunam Sergijui Jovaišai pasakiau. Atmink, įmetęs pats, suklaidinsi tik savo gynėją, o perdavęs kamuolį laisvam partneriui, suklaidinsi du varžovus. Po vieną kartą. Čia Jovaišai pasakė kažkas. Henrikas Giedraitis. Paulauskas. Modestas, mano kraštėtis. Kuris LKL klubas daugiausiai kartų per lygos istoriją liko ketvirtas? Sakalai. Šiauliai. Neblogai. Turi gal. Kuriam Lietuvos krepšinio teisėjui už nuopelnus įteiktas auksinis švilpukas? Kuris pradės pirmas? Na, Brazauskai. Kokia buvo pirmoji spausdinta lietuviška knyga? O čia su krepšiniu kaip susiję. Spėk, pirmas aš antras. Tu žinai? Nu, turiu du variantus. Galvoju. Tai spėk. Tai gal... Met laikai. Tada katekizmas. Ai, čia... Ai, negalėjau spėti aš antras. Bet tu nežinojai. Kuriam automobilių gamintojui priklauso senieji modeliai Sierra ir Scorpio? Ford. Jisai su Sierra ir pirmoji mašina, kad žiūrė buvo, tai... Gerai jaučias dėl to. Super klausimas. Šiandien jūs vyriausias treneris. Revanšas to pernai metų. Jo. Aš daug knygų skaičiau ir tu stengiuos tobulėti. Šuduolit. Sekite Lietuvos krepšinio lygos naujienas socialiniame tinkle Facebook.